Labas, aš Kristina, bendravimo psichologijos dėstė. Noriu pasidalinti keliais trumpais patarimais, kaip įveikti stresą egzamino metu. Bendrauk, jei jauti didelį nerimą ir stresą, ras žmonių, su kuriais galėtum pabendrauti ir kurie tave pamotyvuotų ir palaikytų. Išsimiegok, nebereikal yra sugalvotos 7-8 valandos miego, nes mūsų protui reikia pailsėti, reikia restartuotis ir reikia sudėlioti gautą informaciją į tam tikrus failiukus. Judėk turi mintį, jeigu tu sportuoji, eik pasportuok dieną prieš. Jeigu nesportuoji, eik bent pasivaikščiok. O jei nedarai nei to, nei to, susitvarkyk savo kambarį arba namus. Muzika. Klausykis jos, nes ji nukreipia mintis ir atpalaiduoja. Kvėpuok. Streso metu mes pamirštam kvėpuoti. Kai pagauni save nebekvėpuojant, tiesiog lietai įkvėp, lietai iškvėp, turėtų padėti. Taigi, pasikalbėk su kažkuo apie savo nerimą, pajudėk, gerai išsimiegok, pasiklausyk savo mėgstamos muzikos ir lietai kvėpuok, juk tai tik egzaminas.